Sveiki, Delfi žiūrovai, su jumis sporto žurnalistas Linas Jocius, Delfi tema ir šiandieną studijoje du kandidatai Lietuvos futbolo federacijos prezidento postą. Dabartinis federacijos prezidentas, buvęs nacionalinės rinktinės kapitonas ir vienas lyderių, Tomas Danilevičius. Sveiki, Tomai. Sveiki, sveiki. Sveiki, Vilniaus Pauliu. Regiono futbolo sąjungos prezidentas Paulius Malžinskas. Sveiki, Pauliu. Sveikas, Leinai. Sveikas, Tomai. Tomai, jums antrieji rinkimai. Prieš dvejus metus buvote išrinktas vietoj atsistatydinusio Edvino Eimonto. Turbūt šiemet įdomiau, na, tuo momentu prieš dvejus metus rinko iš vieno kandidato, dabar yra ir antrasis oponentas. Ko gero, na, galima sakyti, kad jau turėsite ir atsvarą. Kaip nuotikos prieš šeštadienį? Sveiki, tikrai tiksliai paminėjote, kad pirmose rinkimuose buvo vienas kandidatas. Šiuose rinkimuose yra du kandidatai, tai yra jau rinkimai. Ir tai yra didesnė atsakomybė, tai yra didesnė įtampa tikriausiai ir prieš visuomenę didesnis atskaitomumas. Tai manau, kad jie bus teisingi. Aš manau, kad yra du kandidatai, iš kurių galės išsirinkti futbolo bendruomenę savo tinkamą prezidentą. Reikia dar žiūrovams priminti, kad rinkimai tai vyks šį šeštadienį, rugpjūčio pirmąją dieną. Bus Lietuvos futbolo federacijos konferencija, kurios metu ir bus renkamas ketverių metų kadencijai prezidentas. Tai kalbant apie paties federacijos prezidento galias, tai labiau reprezentacinės funkcijos, ar ne, atstovaujant federaciją UEFA būstinėje, tiek kalbantis su savivaldybės, Lietuvos valdžios atstovais, politikais, gal ko nepaminėjau, bet turbūt tos esminės funkcijos ir jos, na, negalima sakyti, kad jos nėra reikšmingos, jeigu bendraujame su Lietuvos valdžia, su savivaldybėmis ir taip toliau. Tikrai taip, 2017 metais gegužės, jeigu nesuklysiu, 18 dieną buvo priimta nauja įstatų redakcija, kuri aiškiai apibrėžė funkcijas, tai yra, kas yra vykdomasis komitetas, kokios jo funkcijas, kokios jo yra pareigos, tai yra prezidento funkcijos, tai yra generalinio sekretorio funkcijos ir atskirti ofisai, galima sakyti, kad, tarkim, generalinis sekretorius atsako už tam tikrą ūkinį ir finansinę dalį, prie vykdomasis komitetas priima svarbiausius sprendimus. Ir vienas iš vykdomojo komiteto narių yra prezidentas LFF, tai pirmininkaujantis vykdomajam komitetą, kuris yra vienas iš narių. Tai aš manau, kad funkcijos yra aiškiai apibrėžtos taip pat kaip ir UEFA įstatos ir FIFA įstatos ir aiškiai viskas sudėliota. Pauliau, jūsų pozicija, kodėl metate, kaip sakoma, iššūkį Tomui Danilevičiui dabartiniam prezidentui, su kokiais tikslais einate į rinkimus ir kokia jūsų, sakykime, na, vizija 4 metų ir kokie tikslai? Tai labai trumpai galima pasakyti, kad situacija futbole, kokia yra dabar, netenkina. Manome, kad jinai ir iš tikrųjų nėra gera. O procesai, kurie vyksta futbolo federacijoje, ir apie kuriuos paskutiniu metu labai daug kalbama, iš tikro nuvilia. Todėl toks yra posakis, žinote, nieko, bet kokia demokratija gali žlugti, jeigu žmonės tiesiog nieko nedarys. Tai čia yra paprastas atsakymas. Norime išreikšti savo poziciją, norime pokyčių, tiek. Kalbant konkrečiau, ką norėtų Vilniaus regiono futbolo sąjunga pakeisti dabartinėje LFF struktūroje, kokius pokyčius norėtų padaryti šioje federacijoje, kas konkrečiai, kaip sakoma, kliūna? Tai mes viešai ne kartą komunikavome ir esame paskelbę labai aiškiai savo pasiūlymus ir du esminiai žodžiai. Esminė reforma. Esminė federacijos struktūrinė reforma. Kad futbolo klubai taptų tiesioginis futbolo federacijos nariais. Kad futbolo bendruomenės įsitraukimas į federacijos valdymą būtų tiesiogiai ir futbolo klubai būtų tiesiogiai atstovaujami. Tai yra, kad futbolo klubai turėtų atsakomybę kartu už visos Lietuvos futbolo ateitį. Tai toks yra esminis pokytis, nes esame įsitikinę, kad be šitos struktūrinės reformos federacijos namas šiai dienai yra, švelniai tariant, sugriuvęs. Ir turbūt reikia aiškiai pasakyti, reikia pastatyti naują namą. Negalima jo su
lengvai sutaisyti, pakeisti vieną langą, pakeisti vieną stogą. Reikia iš esmės statyti naujus futbolo namus. Toks yra mūsų tokia pozicija, ir o tam reikalingi visiškai esminiai įstatų pakeitimai. Kalbant apie futbolo klubus, na, jie teoriškai yra federacijos, na, nežinau, futbolo bendruomenės federacijos, sakykime, struktūrose, tačiau jie realiai, na, neturi tokios galios, sakykime, kaip kad turėtų, kaip gal, kad galėtų turėti, sakykime, na, Vilniaus regiono futbolo sąjungoje yra futbolo klubai, ar ne, tas pats gal Vilniaus Žalgiris, Riteriai. Riteriai, taip, Vytis ir kiti. Bet jie turėtų būti pačioje federacijos tarp narių vykdomajame komitete. Taip, mes labai aiškiai sakėm, kad federacija vykdo licenzijavimo procesą. Klubai, atitinkantis licenzijavimo taisyklės, turi tapti tiesioginiais federacijos nariais. Žalgiris, Riteriai, Vilniaus Vytis, BFA, kiti klubai. Procesas licenzijavimo vykdomas iki antros lygos, o taip pat, aišku, buvo pasiūlymas ir dėl kitų klubų. Taip pat, taip, norime labai aiškiai pasakyti, tie klubai turi tiesiogiai tapti federacijos nariais. Tomai, jūsų pozicija, kodėl antrai kadencijai, na, ne antrai kadencijai, pusė įveikta, kaip minėjote, vienoje spaudos konferencijoje sužaistas pirmasis pusę rato, norite ir antrąjį sužaisti pilną ratą. Kokie jūsų tikslai, motyvai antrai kadencijai? Irgi tikriausiai ne vienas įkartovau, dar tik pasikartosiu. 2017 metais priimta įstatų redakcija, kuri aiškiai pasakė, kad visi nariai, tai yra šakinės asociacijos, tai yra apskritis, yra sudaromi iš juridinių asmenų, tai yra iš klubų. Tai reiškia, klubai yra atstovavimi per apskritis, per šakinės asociacijas. Išskyrus tie nariai, kurie yra atstovavimi fiziniai asmenys. Tai yra žaidėjai, teisėjai ir treneriai. Kad suprasti, aukščiausias organas, koks yra Lietuvos futbolo federacijos, tai yra konferencija. Jie atstovauja 5 delegatai. Narys siunčia 5 delegatus. Jeigu pasižiūrėjęs į delegatų sąrašą, aš manau ir galiu pasakyti, kad beveik garantuoju, kad 60-70% visų delegatų yra klubo atstovų. Išskyrus, aišku, tos, kurie yra atstovaujami fizinius asmenys. Tai aš manau, kad klubai yra atstovaujami labai gerai konferencijoje ir jie yra, turi savo svarų žodį. Konferencija gali nuspręsti tiek dėl įstatų, tiek dėl prezidento ir kitų svarbių pakeitimų. Kas liečia, čia tokia gal pasakyčiau, ne mano programa, gal čia tik būtų gal ir replika daugiau. Jeigu kalbėti apie programą ir kokius tikslus išsikėlęs esu ir kokius tikslus išsikėlęs į futbolo federaciją, tai galėčiau drąsiai pasakyti, yra prasidėjusi teisingai pokyčiai. Yra teisingai pokyčiai prasidėjo visosios sritise. Tai yra licenzijavimo, kaip ir minėjo Paulius, prasidėjo pokyčiai, kas liečia klubų. Tai yra klubai A lygos visi licenzijuoti su tam tikra piramidė. Pirmos lygos klubai yra licenzijuoti su tam tikra piramidė. Antros lygos klubai bus licenzijuomi, yra jau dabar licenzijuomi, bet turės minimum kriterijus jau nuo kitų metų. Tai per 3 metus įvykęs licenzijavimo pilnas procesas, kas liečia klubus, kas liečia jaunimą, tai yra visos programos, visos metodikos, kas atsitiko per paskutinius tos 2 metus. Tai yra Anderlechtas atėjęs į Lietuvą, tai yra atsirinkta 18 geriausių akademijų šiandien dienai, kurios įgyvendina teisingą praktiką, kurios vysto futbolą akademijose. Taip pat atsiradęs techninis direktorius, kuris turi savo strategiją, aiškią strategiją, kaip yra vystomas futbolas Lietuvoje, kas turi būti nacionalinėse rinktinėse, kaip turi būti jaunimas vystomas, kokios yra metodikos ir kokie yra procesai. Tai yra aiškiai išdėstyta ir tom yra siekima. Kiti dalykai, infrastruktūriniai klausimai. Jeigu kalbėti apie infrastruktūrą, tai čia tikriausiai yra labai opus ir nu, labai svarbus momentas, kuris... Ne viskas priklauso nuo federacijos, kuris, bet kas liečia federaciją, tai pasižiūrėjęs per, tik,
tikriausiai paskutinį dešimtmetį federacija investavo apie 5 milijonus į dirbtinės aikštės per visokius projektus, per Ronaldo, per dirbtinių aikščių, nežinau, mažus gardelius, didesnius, prie mokyklų, prie darželių. Tai investicija futbolo federacijos per paskutinį dešimtmetį yra apie 5 milijonai eurų. Dabar nesigilinčių skaičius, ten 1 eurų daugiau, 1 eurų mažiau, bet yra toksai faktas, kas ir toliau bus tęsimo, tai yra bus investicija į infrastruktūrą. Infrastruktūra jau pasitvirtinęs vykdomasis komitetas. Šiek tiek trumpiau, kas nepavyko per tuos 2 metus? Gal aš nepabaigiau, dar labai svarbus, yra kertiniai dalykai, infrastruktūra, jaunimas. Svarbus dalykas, reikia pažymėti, kad įsivaizduoja, kas šiandien nevyksta jaunime ūkdyme, arba galima sakyti, tai yra nevienodos sąlygos. Jeigu visos futbolo akademijos, tiek biudžetinės, tiek nebiudžetinės, gautų vienodą finansavimą ir turėtų vienodas sąlygas, aš manau, Lietuvos futbolas suklestėtų ir su tomis įtinkinės. Ir tą mes visą laiką sakom tiek ministerijui, tiek vyriausybėje, nes tai yra svarbus dalykas, kad visi vaikai būtų lygus, visi turėtų lygias konkurencinės sąlygas. Pauliu, kažką norit pridurti? Ne, tai aš tik tai pridurti reikia, norėčiau tik labai trumpai ir aš jeigu neklystu, tai Tomas pats buvai gerojo valdymo raporto grupės darbo narys, ne, ir gerojo valdymo praktikos raporte buvo labai aiškiai panurodytos gairės, nurodyti trūkumai ir ten buvo aiškiai pasakyta, kad esminis, sakysime, trūkumas, kuris trukdo vystyti futbolą, tai yra, kad federacijos struktūra, kad klubai nėra tiesioginiais nariais, kad federacijoje egzistuoja šakinės asociacijos, kiti dalykai, visi tie dalykai. Ir šitie dalykai, jeigu aš neklystu, tavo rinkiminiai programai 2017 buvo paminėti, kad mano rinkiminė programa 2017 turi remtis gerojo valdymo raporto gairėmis. Tai tiek tik noriu pasakyti, nes dabar man tiesiog keista girdėti, kad klubai yra atstovaujami. Nu, kaip supras klubai yra atstovaujami? Kokie klubai yra atstovaujami Tauragės apskrityje, kur prezidentas Arūnas Pukelis. Kaip atstovaujami pirmos lygos klubai? Per savo regionės, tik tai asociacijas. Tai daug, daug, daug klausimų, bet aš dar kartą sakau, esminis dalykas yra ir šakinių asociacijų veikla, yra įstatų įdingumas, dabartinės sistemos įdingumas. Šakinės asociacijos vykdo futbolo federacijos veiklą. Jie vykdo futbolo federacijos funkcijas, yra finansuojamos iš futbolo federacijos. Dar neseniai kokiais 2017 metais ar 2018 metais šakinėse asociacijose dirbo federacijos darbuotojai. Paskui jau buvo įsikišus, sakysime, FIFA rekomendacijos, buvo, kad federacijos darbuotojai negali dirbti tose šakinėse asociacijose. Tai gerai, jie buvo įdarbinti tose šakinėse. Tai ir šitas įdingumas ir sudaro, sakysime, izoliaciją, sudaro situaciją, kad futbolo federacija šiai dienai yra visiškai uždara. Tas futbolo bendruomenės ir dar kartą akcentuoju, nereikia skaičių matematiką. Mes dažnai čia kalba 95 delegatai konferencijos, 90. Nesvarbu, esmė, federacija turi šiai dienai 18 narių. Jūs galite įsivaizduoti, futbolo, Lietuvos futbolo federacija tik 18 narių. O vykdomojo komiteto narių skaičius, tai yra vykdomasis komitetas, pagrindinis organas, kuris iš esmės ir formuoja visą politiką, priema pačius svarbiausius sprendimus, yra pagrindinis organas. Aš tikrai sutinku su Tomu, kad prezidento funkcijos turbūt tik labiau gal reprezentacinės, atstovaujamosios. Visos galios yra vykdomojo komiteto rankose, o vykdomajame komitete 21 narys. Tai turime, bus 19 dabar, 19 narys bus priimtas, vaikų ir jaunių futbolo ugdymo asociacija, kur steigėjas irgi yra Arūnas Pukelis, neseniai patys turbūt visi skaitė, nuo vieną 15 minučių, transliavo šitą, buvo labai aiškiai visiems pats steigėjas, įsteigė asociaciją, jinai bus priimta į narius, federacija turės 19 narių. O vykdomajame komitete 21 narys. 19 prezidentų, Lietuvos futbolo federacijos prezidentas, vykdomojo komiteto pirmininkas, taip kitaip sakant, kuris vykdo vykdomojo komiteto pirmininko pareigas, ir vienas renkamas narys, moteris. Konferencija renka tik vieną vykdomojo komiteto narį. Visi kiti patenka į vykdomąjį komitetą, tai svarbiausia organą tapę savo regioninių asociacijų nariais. O ką tai reiškia? O tai reiškia labai paprastą dalyką. Kad tarkime Tauragėje, kurioje yra tik tai 5 arba 6 nariai,
Tau reikia, užtenka turėti trijų narių pasitikėjimą. Gauti trijų narių. Arūnas Pukelis į vykdomąjį komitetą patenka, teoriškai gavęs dviejų, trijų narių balsus. Viskas. Ne visos futbolo bendruomenės. Aš tą akcentuoju. Vilniuje tapti Vilniaus regiono futbolo sąjungos vadovų. Reikia turėti visos futbolo bendruomenės. 55 nariai. Tai aš tik tai noriu pabrėžti, koks yra skirtumas. Nenoriu nieko to pasakyti, bet aš tik noriu akcentuoti, kad tai yra didžiulis skirtumas. Ir kokie yra įdingi principai sudarymai, tiek sudaromi, tiek vykdomojo komiteto formavimo, tiek pati konferencijos, sakysime, futbolo federacijos konferencijos rolė visiškai niveliuojama. Tai tik tai skaičiai. Tomai, jūs minėjote, kad LFF konferencijoje bus 90 delegatų. Iš jų kokių gal 60-70 klubai gal apskritai yra kažkur futbolo bendruomenė, gal gali susipažinti su tuo sąrašu delegatų 18 LFF narių, kurie deleguoja 5 savo atstovus į LFF konferenciją. Gal galima prieš arba po susipažinti su ta 90 žmonių tuo sąrašu, kuris ir na, rinks prezidentą? Tai gal truputėlį norėčiau patikslinti kai kurios momentus. Tai momentai, kas liečia narystės, tai yra 19 narių šiandien dienai. Vienas yra laikinai suspenduotas, tai yra senoji vaikų ir jaunio asociacija, kuri vykdė veiklą, kuri buvo netenkinama, kuri pusantrų metų kaip nevykdo jokios veiklos ir šiandien dienai yra bankroto, kaip sakant, procedūros. Taip, 18 tada narių rinks. Ne, yra 19 narių. 19 narių. 18 narių šiandien realiai deleguos po 5 delegatus, tai yra 90 delegatų iš jų, kaip ir minėjau, yra didžioji dalis atstovavimo klubų. Tai galima pasakyti, kad tikrai klubai yra atstovaujami tinkamai ir jie turės balsą konferencijoje. Tai čia yra svarbiausias dalykas, ir tą jau minėjau anksčiau, ir dabar dar siek noriu pasikartoti. Kas liečia apie tą sąrašą viešai, kas liečia apie futbolo sirgalių su tuo 20 žmonių sąrašą. Visi priėmi sprendimai konferencijoje bus viešai, tai yra visi delegatai matysis. Taip, vienas dalykas. Antras dalykas yra registrų... Kaip supras matysis, ta prasme, vaizdo transliacijoje. Kitas dalykas yra registrų centras. Visi sprendimai, kurie priėmėjami tam tikrais... Bet nebūtinai tie žmonės, kurie yra registro centre, kaip nebūtinai įtraukti į asociacijos valdymą, nebūtinai jie keliausi į šeštadienį į Vilnių ir rinks prezidentą. Bet jeigu aš neklystu, po kokios konferencijos tam tikrų balsavimų ir tam tikrų priimtų sprendimų, kas tos sprendimus priėmė, tai yra sąrašas, kuris yra registro centre. Jeigu aš neklystu. Jeigu aš klystu, aš labai atsiprašau. Tada tikriausiai reikėtų pagalvoti apie viešinimą tų kandidatų, tiksliau delegatų, nes tai nėra problema, nes tai nėra uždara bendruomenė. Gerai, dažniausiai, po rinkimų arba prieš rinkimus viešai bus galima pamatyti tą sąrašą. Tikrai po rinkimų, aš manau, kad čia ir nėra problemos. Jeigu tai delegatai leis padaryti, jeigu jie leis, kad jų pavardės figuruotų viešai, aš nematau problemos tai pasidalinti su visais, nes kaip ir minėjau, rinkimai ir jau antra ar trečia konferencija, kur yra tiesiogiai transliuojama, nieks nieko neslėpia, transliuojami visi sprendimai. Taip pat norėjau pasakyti, kad visa darbuotvarkė, visa medžiaga yra LFF puslapyje ir jinai viešai yra, viešai prieinama visiems. Ne tik tais delegatams, bet ir plačiai visuomeniai, ataskaitos, finansinės ataskaitos. Aš gal replikuosiu, aš nenorėčiau šia daug kalbėti apie techninius kažkokius klausimus. Sąrašas delegatų, aišku. Teoriškai tikrai, jeigu federacija veiktų skaidriai, atvirai, tikrai galėtų būti paviešintas delegatų sąrašas. Tikrai visos asociacijos LFF nariai tikrai galėtų ir turėtų, manau, paviešinti, ką deleguoja į konferenciją, ką siunčia, kokius žmonės siunčia jiems atstovauti, kokius klausimus, sprendimus, nes yra daug klausimų ir net ir, sakysime, diskusijos gali būti vykti tarp pačioje asociacijoje. Pavyzdžiui, teikiam įstatų pakeitimai, mes pateikiam įstatų pakeitimus, federacija parengė savo projektą. Šitie dalykai turi būti diskutuojami su nariais. Mes savo įstatus paskelbėm prieš 2 mėnesius, daugiau kaip prieš 2 mėnesius. Visiems išsiuntėme, visiems išplatinome. Federacijos įstatų projektas 7 dienos iki konferencijos paskelbimas. Tai ką per 7 dienas jūs įsivaizduojate, kad kažkur tai regioniniai asociacijai nariai padarys susirinkimą, apsvarstys federacijos teikiamus įstatus? Taip nebus.
Aš dalyvavęs ne vienoj toj konferencijoje, iš esmės visą laiką veikimo principas tas pats. Ateina į konferenciją, delegatai gauna šūsnį popierių, viskas atspausdinta, pirmą kartą jos mato, finansinės ataskaitų rinkinys, kiti dalykai ir viskas. Ir visiems rūpi, nei tu gali įsigilinti į tos dokumentus, nei tu gali kažką konkrečiai apie jos diskutuoti. Viską. Gal Pauliau, turėtum pasakyti ir tai, kad visos apskritys ir visos asociacijos yra, turi po savo prezidentą, kuris yra vykdomajam komitete, tai faktiškai jie yra išsirinkę žmogų, kuris yra atstovaujamas jų interesus, tai jie yra pasitikį tom žmogum ir jam visas galės atidavę, tai čia reikia irgi tą paminėti, tai vykdomojo komiteto sprendimų buvo įgalioti keli žmonės, kurie įstatų redakciją ruošia ir po to pateikė tam pačiam vykdomajam tvirtinti ir kelti į konferenciją. Tai čia irgi reikia pažymėti ir labai aiškiai pasakyti tai. Tai kitas dalykas, Pauliau, aš norėjau tojas irgi paklausti, jeigu apie delegatus, tai koks delegatų sąrašas Vilniaus apskrities? Vilniaus delegatų sąrašas labai aiškus, mes nusintėme federaciją duomenės ir aš galiu įvardinti. Federacijos atstovus valdybos nariai Kastytis Valantinas, Artūras Žarnovskis, aš kaip prezidentas, Justinas Baužys ir Nerijus Jakučionis. Tai kiek iš jų klubų yra? Kiek iš jų klubų? Vienoks klubo atstovas, taip. Tai Pauliau, tai gal pradėti teikia nuo savęs? Ne, tai nuo savęs geras, labai teisingas pavyzdys, nes mūsų kitas valdybos narys Janė Voina bus atstovaujamas per A lygos asociaciją. Tai vis dėlto Žalgiris? Ir Žalgiris irgi bus atstovaujamas per A lygos asociaciją. Tai yra klubai profesionalus iš jūsų apskirties, kurie nėra jūsų, kaip sakant, apskirties delegatai atstovaujami? Mesgi nesiginčinam tomai apie atstovavimą. Mano esmė ir klausimas, kad klubų tiesioginis dalyvavimas LFF valdymė. Čia yra esminis klausimas. Ar jūs norite pasakyti, kad klubų tiesioginis dalyvavimas futbolo federacijos veikloje yra neigiamas dalykas? Tikrai teigiamas ir jie dalyvauja per konferenciją, nes jie turi delegatus ir jie visi sprendžia, kas liečia su konferencija susijęsiais klausimais. Aš noriu paliesti kitą tokią temą. Prieš dviejus metus, Tomai, jūs prieš rinkimus sportas info žurnalistui Ingvarui Butautui teigiate, kad labai didelė problema yra federacijos įvaizdis futbolo bendruomenės. Nepasitikėjimas pačio federacija. Federacijos įvaizdis šalyje ne tik nesikeitė į gerąją pusę, bet atvirkščiai dažniausios temos, kuriuose minima Lietuvos futbolo federacija, tai yra Švinius, BMW automobiliai ir panašiai, tikrai ne apie futbolo rezultatus kalba ir taip toliau. Kaip sekėsi susidoroti, sakykime, su to įvaizdžio problemų per tos dvejus metus? Sakykime taip, kad per tos du metus, kas pavyko padaryti, ar sakykime, kokie žingsniai buvo žengti, tai kai atvažiavo Aleksandras Šeferinas, UEFA prezidentas, pasirašėme su vyriausybėje, su premjerministru tam tikrą memorandumą, kur bendradarbiavimas atsirado futbolo srityje, kas po to sekoje gimė eilė susitikimų, kurie davė tam tikrus vaisius. Tai yra konsultacija dėl infrastruktūros, tai yra darbo grupėse darbas dėl aukšto meistriškumo kriterijų, tai yra kriterijų paruošimas, kas liečia trenerių ruošimą. Tai ką reiškia? Tai reiškia tiek vyriausybė, tiek savivalda priima federacijos vadovus ir su jais konsultuojasi ir mato juose partnerystę. Tai dėl įvaizdžio aš manau, kad ir dar vienas yra dalykas, kas liečia. Paimkim, sakote, kad viskas gerai? Ne, yra kur tobulėti. Oi, ir tobulėjimų nėra ribų. Yra tikrai šitame klausime, kur pasistumėti ir pakeisti bendruomenės arba visuomenės požiūrį. Bet tai tikriausiai ateis tada, kai vienas svarbus dalykas atsitiks nacionalinės rinktinės laimės. Tai aš manau, tada labai stipriai pasikeis požiūris, nes visa bendruomenė, futbolo visuomenė, ta plačioji mato rezultatą futbolo federacijos tik per vieną prizmę, tai per nacionalinės rinktinės rezultatus. Kur nemato masinio mūsų pasiekimo, kur nemato gal, ką mes darome su projektės, kaip investuojame į infrastruktūrą, kokie sprendimai priiminėjami, kas liečia futbolo plėtros, kokie sprendimai priiminėjami, kas liečia jaunimo integracijų programų. Tai čia irgi labai svarbus faktoriai, kurie futbolo federacija investuoja į futbolą. Tai aš manau, kad čia yra svarbus dalykas, bet mes matome futbolo federacija tik per kelias prizmes. Ir jos yra šiandieną tikrai neigiamos. Tai mums yra kur pasitemti. Ir aš net nebijoju, kad stengsimės per ateinačius 4 metus pasitaisyti ir šiame. Aš gal tik trumpai replikuosiu. Tai aš turiu
2016 metų UEFA didelio tyrimo, didelės imties tyrimo atlikto tyrimo rezultatus, kurie kaip tik buvo nagrinėjimas futbolo federacijos įvaizdis. Ir skaičiai yra tokie. 55% LFF įvertino kaip korumpuota. Čia yra tarp fanų ir 42 bendras vertinimas. Sėkmės vertinimo reitingas tik 19%. LFF įvertino kaip sėkminga organizacija 19% LFF įvertino kaip sėkminga organizacija. Prastos nuomonės apie LFF priežastys. Korupcija 63%. Skaidrumo stoka 59%. Prastas valdymas 58%. Domėjimasis futbolo rinktinė. Bendrai tik 25%. Žinojimas 70%. Domėjimasis labai prastas. Ir žodžiai keliantis asociacijas išgirdus LFF pavadinimą neįdomi, nuobodi ir kiti. Taip pat šitame tyrime buvo pateikta vertinimas ir palygintas su kitomis organizacijomis, Lietuvos krepšinio federacija, su olimpiniu komitetu, plaukimo federacija, tai šitie rodikliai yra labai žemi ir labai prastai atrodo. O koks gali būti federacijos įvaizdis dabar, kai mes turime procesus, kai futbolą ir vykdomojo komiteto visus sprendimus priminė Arūnas Pukelis. Kai visa visuomenė, visa futbolo bendruomenė žino, kas valdo Lietuvos futbolą. Tai tas įvaizdis, jisai dar gerėja jūsų nuomonę, ar jisai važiuoja dar žemyn. Ir čia aš, tarp kitko, vėl toks man įdomus klausimas, kadangi aš Tomo ataskaitų už 19 metus, kuri yra viešai paskelbta LFF puslapė, mačiau tokį įdomų gan sakinį, kad bendradarbiaujant su UEFA buvo atlikti LFF įvaizdžio, matomumo, lankomumo ir kitų sričių tyrimai. Tai vat labai būtų įdomu, kokie dabar tie rezultatai, koks buvo imtas tyrimo periodas, kokia imtis. Tiesiog trumpai, jeigu tai įmanoma. Tikrai taip. Aš kaip tik gerai, kad užsiminėt apie tyrimus, kaip tik norėjau pasisakyti irgi šią temą. 16 metais buvo atliktas jūsų minimas tyrimas ir šitas tyrimas buvo atliktas identiškas 19 metais. Imtas tas pats, sakykime, tas pats klausimynas, tokia pat apimtimi, tokia pat gilumu ir, taip sakant, tos pačiais kriterijais. Tai 19 metų rezultatai yra geresni negu 16 metų rezultatai. Kodėl buvo atliktas 16 metų tyrimas? Tai po to gimė strategija Lietuvos futbolo federacijos, kurią iki 20-tų, kaip sakant, iki šių metų pabaigos turime. Tai po 19 metų tyrimų mes irgi taip pat, kaip sakant, padarėme, tai ruošėme strategiją, bendradarbiavom su UEFA Grow programą, ruošė strategiją ne vienas Tomas Dalnevičius, ruošė visą komandą, tai yra UEFA atstovai, tai yra generalinis sekretorius, yra administracija ir taip toliau ir panašiai, kuri irgi bus pristatyta. Tikrai bus pristatyta ir aš manau, kad tai bus irgi vienas iš testinumo darbų, kas jau yra pradėta ir 17 metais. Tai kas liečia tyrimų, tai manau, kad tai irgi bus vienas iš paviešinimų ir vienas iš tokių dalykų, kad jie yra geresni negu buvo 16 metais. Tomai, ar jums kaip prezidentui nėra sudėtinga bendraujant su verslo atstovais, su politikais, ieškant rėmėjų, kalbantis su verslo verslininkais? Kai šalia jūsų yra dešiniai pusėje viceprezidentas Arūnas Pukelis? Man kaip Tomui Dalnevičiui nėra su nieko sunku šnekėtis. Ir tai ne vienas iki susakęs ir ne vienas iki minėjęs. Ir dabar ką tik irgi pasakiau prieš tai, kad atsiradus bendradarbiavimu su vyriausybė, su švietimo sporto, kai atsirado ministerijos sportas, mes irgi aktyviai bendravome su šios dienos viceministrė, tai yra su Kornelija, tai visais klausimais bendravome, su Tomu Daukantu, kuris yra kancleris. Taip pat konstruktyviai bendravome, konsultuojame, kas liečia dėl infrastruktūros, ypač paskutiniais klausimais, tai yra jūsų minėtas stadionas Žvėryne, tai konsultacijas, kaip sakant, iš mūsų buvo gautos, mes siūlėm, koks tai turėtų būti futbolo stadionas, kam jis tai turėtų būti reikalingas, kad jisai turėtų būti minimum 4,5 tūkstančiai žiūrovų, kad jisai turėtų būti minimum 3 UEFA žvaigždutės, kad jisai galėtų atitikti tam tikrus standartus. Tai yra visas futbolas Lietuvos, kas liečia organizuotas futbolas Lietuvoje, tai yra nuo visų elitinių lygų, moterų, A lygos, jaunimų rinktiniai, kad galėtų tenai rungtynės būti. Tai bendravimas ir bendradarbiavimas tiek savivaldos lygyje, tiek vyriausybės lygyje
yra pozityvus. Aš pamenu vieną momentą, kad ruošiantis pasaulio salės futbolo čempionatui, federacija keliavo į politikų kabinetus, prašė papildomų pinigų. Gal tai yra ženklas, kad na, jau na, politikai nebenori arba nepasitikė federaciją ir neskiria papildomai tiek pinigų, kiek norėtų gauti federaciją iš valdžios. O jūs tikriausiai irgi buvote vienas iš žurnalistų, kai po tam tikro susitikimo kanceliarijoje, kancleris ir Tomas Daliačius stovėjo vienas šalia kito ir kalbėjo apie infrastruktūrą, jūs irgi buvote, tai čia buvo kažkur tai prieš mėnesį laiko. Tai nebuvo ženklas? Na taip, bet kiek žinau, kad na, federacija negauna papildomų pinigų ruošiantis pasaulio futbolo salės čempionatų. Šių metų biudžete buvo numatytas 1 milijonas, kuris patvirtintas ministro. Taip pat įsekant jų metų biudžetą, švietimo mokslo ministerija taip pat įtrauks 1 milijoną eurų, kuris bus skirtas čempionatui. Kalbame su savivaldom, kalbame su Vilniaus savivalda, Kauno savivalda, Klaipėdos savivalda, kuri irgi investuoja į šitą čempionatą, kuri yra prasidės ir padės tikrai jį suorganizuoti. Aš manau, kad šitas čempionatas tai yra nu, dar kartą įrodymas tiek iš FIFA pusės, kad nu, Lietuva pasitikė. Aš gal trumpai labai trumpai replikuosiu. Verslas, vyriausybė turbūt bendrauja tiek, kiek tik tai privalo bendarbiauti su federacija, nes suprantame, kad renginys pasaulio futbolo čempionato didelis. Aš daugiau akcentuočiau, o kokią vertę federacija ruošiasi sukurti pasaulio futbolo čempionato Lietuvoje. Kaip pavyzdys, šių metų projektas buvo projektuose numatyta, kad parketo danga bus paklotas sportimos arenoje, ten vyks treniruotės, nes nėra bazių. Mano klausimas, kad toks renginys turėtų kurti vertės visam Lietuvos futbolui. Tai yra, federacija turi būti tas lobistas, kuris užtikrintų, kad būtų pastatytos sporto salės. Ne paklota danga sportimos arenoje, o normalios arenos treniruotėm tinkamos. Ne padažytos, ne kažkokios tai restauruotos. Tai čempionatas nusikėlė į kitus metus ir aš nežinau, ar vyksta kažkokie darbai. Aišku, čia vėl tamprus bendradarbiavimas turi vykti su savivaldybėmis ir su ministerijos, sakysim, institucijomis, bet norėtųsi, kad čempionatas sukurtų vertę visam Lietuvos futbolui. Ne taip, kaip tik renginys, atėjome iš numavimo parketą, išleidome 1 milijoną iš vyriausybės, FIFA dar ant viršaus pridėjo, ten 4 ar 5 milijonus ar 7, aš nežinau biudžeto, tai tik tai spėjau. Ir visi viešbučiai išleidome, o kas po čempionato liks? Aš būčiau už tai, kad čempionato liktų kažkokio tos tai arenos treniruotėm, kad tai liktų kažkokios tai programos, dar kiti dalykai. Tomai, kas liks po pasaulio čempionato Lietuvai? Kas po pasaulio čempionato liks Lietuvai? 2019 buvo gan intensyvūs metai, kas liečia būtent futbolo pasaulio čempionato pasiruošimui. Mes sužinojome pasaulio futbolo čempionatą, sakykime, gan vėlokai, nes buvo noras sužinoti jį anksčiau ir buvo tokie, kaip sakant, tokios įžvalgos, bet kadangi turėjom laiko, kiek turėjom ir tai nepasiteisinus, bet vis dėlto esame jam jau dabar pasiruošę. Tai kas liečia parketų, tai parketais jau vienas yra atvažiavęs, šiandien dieną yra perkamas 2 parketas, kitais metais bus perkamas 3 parketas, kuris liks Lietuvoje. Parketas liks Lietuvoje. Bus Lietuvoje parketas, taip, bet ne tik tais tas yra investicija. Kalbama apie visų treniruočių salių atnaujinimą, kalbama apie visų treniruočių salių, kaip sakant, kad kurie liks ir po čempionato. Tai yra pridėtinė vertė visam futzalui. Futzalo čempionatas atneš populiarumą, atneš aiškumą, atneš matymą tiem patiems futzalo žaidėjams, kad yra galimybė žaisti tai profesionaliai. Gerai, iš tikrųjų, tas pasaulio čempionatas dar vyks tikrai ne šį rudenį, dar pakalbėsim tikrai ne kartą. Pavasarį Paulius Malžinskas buvo pašalintas iš UEFA teisėjų inspektorių gretų, savo Facebook paskyroje teigiate, kad tai buvo padaryta dabartinės LFF vadovybės prašymu ir tai yra kerštas Tomai, kodėl buvo gerbiamas Paulius Malžinskas pašalintas, turintis daug patirties šioje srityje iš UEFA teisėjų inspektorių gretų. Tai nebuvo kerštas, mes tiesiog informavome UEFA, kad šiandien dieną Paulius Malžinskas nėra futbolo vykdomojo komiteto narys, tuo pasekoje nebaigęs kadencijas, nes tikriausiai Paulius buvo 2 kadencijom, aš jeigu neklysiu tiksliau 2 metam, nuo 19 iki 21 yra kadencija, taip. Kieno kadencija? Teisėjo, taip, inspektoriaus. Taip. Nu, tai nebaigęs kadencijos, UEFA nusprendė jį pašalinti iš teisėjo, tai būtų atsitikę dabar, ar tai būtų atsitikę po 6 mėnesių.
Vis tiek futbolo nėra. Aš istoriją visi žino, labai daug nekomentuosiu. Faktas, kad tai yra federacijos sprendimas už tai, kad iškėliau savo kandidatūrą. Tai patvirtinti labai aiškus faktai. Mes kovo 4 buvo paviešinomės valdybos sprendimą, kad valdyba kels mano kandidatūrą į LFA prezidento postą. O kovo 24 po 20 dienų federacija išsiunčia raštą. Ir Tomas dabar bando susieti, kad aš nesu vykdomojo komiteto narys. Kaip siejasi mano buvimas vykdomojo komiteto nariu ir mano darbas, mano kompetencijos kaip UEFA teisėjų inspektoriaus srityje. Tai yra visiškai du... Vykdomojo komiteto nariu, kad galėtum būti UEFA inspektoriu? Tikrai ne, mes tiesiog informavom UEFA, kad jisai supaduotas ir tokių... Bet aš, Pauliau, leidžiu jums pasisakyti, jeigu jis man leisti pasisakyti. Jeigu mes sakom, kad tai yra kerštas, tai aš galiu pasakyti, kad joks tai ne kerštas. Ačiū Dievui, kad yra antras kandidatas į futbolo prezidentų rinkimus. Tai matot, reikia dabar į UEFA inspektorius turbūt federacija, kaip sakant, siūlis tik vykdomojo komiteto narius, turbūt reikia taip suprasti. Aš jau ką tik pasakiau, kad tai nieko nesusieta su vykdomojo komiteto pareigom, aš pasakiau tik tais, kad mes informavom UEFA, kad šitoks žmogus yra suspenduotas vykdomajame komitete. Tai gerai, kas tame rašte parašyta, kad Paulius suspenduotas vykdomojo komiteto nario pareigos ir tai yra priežastys jūsų nuomonė, Pauliui neįti UEFA inspektorius teisėjų pareigas? Ne mūsų, čia yra nuomonė, čia UEFA buvo nuomonė, kad tave, kaip sakant, pašalino iš UEFA inspektorius. Be komentarų. Dviesa kandiduos tai federacijos prezidento postą, kodėl tik dviesa, ta prasme. Na, prieš gerą mėnesį dar žiniasklaidoje buvo minimos ir kitų galimų kandidatų pavardės, tačiau tik dviesa. Ar tai nėra ženklas, kad trūksta drąsių asmenybių futbole ir kuri galėtų oponuoti dabartinį valdžią ir stoti, keisti drąsiai tuos dalykus, kuriuos reikėtų keisti? Pauliu, kokia jūsų nuomonė? Aš jau pasakiau, tai Tas ir mes šitokie, aš šitas toks kandidatas, daugiau idėjinis ir, sakysime, kaip savižudis, sakysime, šitoje vietoje einu, nes einu prieš visą sistemą, čia vienas dalykas, o kitas dalykas, kad tikrai futbole žmonės, rimti žmonės, nenori kandidatuoti dėl reputacinių dalykų, nenori susieti savo vardą su futbolo federacija. Jeigu sistema pasikeis, jeigu pasistatytų naujas, federacijos namas, tai tikrai būtų žmonių, tikrai būtų kompetentingų žmonių, rimtų žmonių. Aš galiu tik tai Vilniaus regiono futbolo sąjungos pavyzdžiui pasakyti. Mes vykdome ir įmonių lygos turnyrą, ir daugelį kitų projektų, ir esame subūrę tikrai nemažą komandą, kurioje yra tikrai daug rimtų verslininkų, tikrai daug teisininkų, kurie prisideda, kurie nori prisidėti prie futbolo veiklos, bet ir jie prisideda, jeigu futbolas veikia gerai, jeigu futbolas veikia labai aiškiais principais ir vadovaujasi vertybėmis, jie nori dalyvauti. Šiuo atveju Lietuvos futbolo federacijos prezidento rinkimuose įkalbėti, dalyvauti kažkokį tai žmogų, tai turbūt yra nereali užduotis, nes niekas neina dėl reputacijos. Ir jinai dėl reputacijos. Jūs gal bendraujate su buvusiais savo komandos žaidėjais, su rinktinės buvusiais žaidėjais, pavyzdžiui, Deividu Šemberu. Jis buvo minimas kaip vienas galimų kandidatų į LFF prezidento postą. Kodėl va tokie žmonės neina į... Gal jūs... Jų reikia klausyti. Tikriausiai geriausiai ir paklausyti. Man dabar vertinti, kodėl vienas kitas kandidatas nėjo, ar jo neiškėlė kažkoks narys, tai aš nesiryšiau įti. Tai viskas aišku. Tada žiūrovas klausė, jau vakar rašė komentarą, koks 4 metų planas, Tomi, ką norite keisti, trumpai akcentuoti, tada jūs kalbėjote prieš tai, apie tuos 2 metus, ką pavyko. Taip, kas pavyko, aš kalbėjau apie strategiją, aš kalbėjau, kad yra nauja strategija, kur yra jau parašta faktiškai. Kokie esminiai jos brožai? Esminiai brožai tai yra jaunimas, investicija į akademijas, investicija į infrastruktūrą, tai yra aiškus, kaip sakant, kelias futbolo žaidėjo, kuris pradeda būdamas 6 tarkim metų, kur kaip jam tęsti šitą visą kelią, kuris yra per visą jo gyvenimą. Tai yra, galim sakyti, tai yra 2 piramidės, tai yra masiškumas ir profesionalumas, kokį kelią jis pasirinka ir kur jam reikia eiti. Tai aiškus iškelti aiškus tikslai ir aiškus matymas, tai čia kas liečia futbolo vystymo, kas liečia moterų vystymo, irgi aiškus kriterijai. O kalbant apie įvaizdžio... tai aš jums bandau paaiškinti, jūs mane neleidėt, jūs mane pertraukėt. Visas šitas susideda į rezultatą.
rezultatas pasiektas, tai ir yra produktas, kurį generuoja federacija. Tai aš norėjau pasakyti, kad yra daug sudėdamų dalių, pradedant infrastruktūrą, moteris, masinį futbolą, futzalą, techninį vystymą, bendradarbiavimą su savivalda, su vyriausybė. Ir tas yra visas šitas susideda į vieną rezultatą, į nacionalinės rinktinės, kaip viršūnės topas rezultatą ir į tos pačios LFF įvaizdį. Bet įvaizdis LFF ne žodžiais, o konkrečiais darbais, konkrečiais skaičiais, konkrečiais finansinis, atskaitomybė, skaidrumas. Tai čia yra įvaizdžio dalis. Ir ta programa yra aiškiai išdėstyta strategijoje, aiškiai bus pasakyta per mano kalboje, per rinkiminėje kalboje. Ir mes kalbame, dabar diskutuojame prezidento debatuose, mes kalbame, Paulius vieną argumentą pateikęs, tai yra įstatai, o kas toliau, Pauliau? Nu, tarkim, šeštadienį tu esi prezidentas. Kaip toliau? Kaip toliau vystysi futbolą Lietuvoje? Kaip vystysi futbolą ne tik tais per vieną prizmę, tarkim, mėgėjų lygą, bet per visas prizmes, nes futbolo federacija tai yra žymiai daugiau. Futbolo prizmė labai aiškia, aš labai aiškiai noriu pasakyti, futbolo federacija neturi krypties, nežino krypties. Kryptis turi būti viena. Mano, sakysime, įsivaizdavimu ir mano, sakysime, nėra ambicijų. Turi būti labai aiškia ambicija. Kaip pavyzdys, pakliūti į Europos čempionatą ten 32 ar 30, arba 34 metais į pasaulio čempionatą. Viskas. Tikslas yra pakliūti į pasaulio čempionatą, nes tai generuos didesnės pajamas federacijai, tai generuos žymiai didesnės lėšas, kurias galima investuoti į futbolą. Viskas, tikslas. Žiūrime kelią, priemonės, viskas, kas netinka einant šito keliu, atmetam. Finansavimas tik yra viena iš, tik tai yra priemonė siekti šio tikslo. Biudžeto sudarimas, infrastruktūros, kažkokio vaikų ugdymas, trenerių kvalifikacija, investicijos į žmogų, visų pirma, į kvalifikaciją šį dieną. Trenerių kvalifikacija yra labai žema, turime investuoti į. Čia vienas rytis ir daugybė kitų, klubų infrastruktūra. Bet visas tikslas turi būti pajungta vieningam tikslu, viskas. Nes tai yra atneša rezultatą, būtent šitas. Dabar šiai dienai viskas plaukia kažkur, tai pasirodo, kažkokie tai padaromi maži projektai, padaromi kažkokie tai sprendimai, kaip ir neseniai minėjome pasaulio salės futbolo čempionatas Lietuvoje. Lietuvoje liks tik parketas. Nėra orientuota ilgalaikį tikslą, kad futzalas iš esmės, kaip pavyzdys, šiuo atveju pasistatytų sporto šaka, labai tvirtai stovinti Lietuvoje. Tai lygiai tas pats ir čia. Tikslas, priemonės, važiuojam kelias. Viskas, kas netinka, kas stebėsina, kontrolė netinka, keičiam, eigoje žiūrim, derinam. Turi būti viskas vieningai. Čia aš labai trumpai. Dar vakar vienas žiūrovas irgi rašė klausimą. Ar Tomui jums netrukdo pasiruošti artėjantiems rinkimams, rengiant įvairias teisinės užklausas skirmant Malinausiai, kuris rengė video tinklaraštį YouTube kanale. Netrikdo. Šiandieną tikriausiai labai būmina, ne, taip jeigu sakykime tas, tai... Na, keli viešumo klausimas. Keli viešumo klausimas, kuris... Futbolo bendruomenė. Eina tokių įdomų principų, yra vienpusė kryptis. Nežinau, ar tai yra rinkiminė kampanija ar ne, nors jisai ne vienas iki yra minėjęs, kad tai ne, bet aš nenorėčiau dar jam šiandien papildomai kažkokių suteikti reklamos ar ką. Man asmeniškai netrūkdo. Pauliu, jūs einate į rinkimus praktiškai žinodamas galutinį rezultatą. Gal žinote, kas daugiau iš jūs galėtų balsuoti be Vilniaus regiono futbolo sąjungos atstovų? Gal turite daugiau palaikymo svorio? Nespekuliuosiu šito klausimu, kas gali balsuoti. Ateis žmonės, atstovai, balsuos. Kas prabalsuos, tas prabalsuos, slaptas balsavimas. Tai labai, labai viskas paprasta. Aš tikrai žinau, kad turiu Vilniaus regiono futbolo sąjungos pasitikėjimą. Tikrai žinau, kad turiu didelę futbolo bendruomenės paramą. Nes patys sekate diskusijas internete, patys sekate diskusijas masinės informacijos priemonėse. Visi kalbuoti apie tai. Ir parama yra didžiulė. Ir šiai dienai tikslas yra labai aiškus. Federacija turi pasikeisti. Negali pasikeisti iš vidaus, reikia ją paimti ir nugriauti. Iš išorės.
Aš labai atvirai galiu pasakyti, aš būčiau už tai, kad Lietuvoje būtų įvestas tiesioginis FIFA valdymas. Taip kaip įvyko Lenkijoje, nes šitą rūbą daug kartų taisyta yra sunku. Mes bandome veikti demokratiniam priemonėm. Bandome skiepyti demokratinės vertybės federacijos veikloje. Bet federacija per daug uždara. Ir tas sunkiai tikėtina šiai dienai. Todėl manau, kad turi būti kitos priemonės. Nes kelias vienintelis. Futbolo ateitis yra federacijos rankos. O futbolo ateitį turėtų statyti visiškai nauja Lietuvos futbolo federacija. Tokia yra mano vizija. O kas toliau po rinkimų, sakykime, na, jeigu jos baigtųsi jūsų nesėkmę, kas toliau? Aš minėjau, veikla toliau veikti, jeigu mes dabar teikiam įsatų pasiūlymus, einame, sakysime, iš vidaus, iš futbolo bendruomenės, teikiame pasiūlymus, jeigu jie bus atmesti, o tas tikėtina greičiausiai įvyks, nes patys suprantate, kad federacijai mūsų įsatų pasiūlymai yra neparankus, nes jie supranta labai aiškiai. Jie praras kontrolę. Jie, nes ateis ulo bendruomenė, ateis klubai ir jie praras federacijos kontrolę. Tai didžiausiai tas bus atmesta, tai ieškosime kitų veiklos būdų. Aš minėjau, tiesioginės įsikišimas. Valdžios institucijų, vyriausybės, ministerijos, FIFA, UEFA. Nes šiai dienai tokio padėtis negali tęstis. Jinai yra absoliučiai nepriimti. Tomai, jūsų vedė olimpinė ramybė prieš šeštadienį? Aš gal kitaip pasakysiu, aš kaip ir 17 metais sakiau, kad revoliucijų, netikiu revoliucijom, netikiu karais, netikiu krauju. Manau, kad tai per revoliuciją, manau, tik tais per tam tikrus procesus, pagal futbolo procesus, galima pasiekti rezultatą. Ir tikrai, manau, kad bendravimas su savivalda, bendravimas su vyriausybė, investavimas teisingai, kryptingai į jaunimą, teisingai, kryptingai į infrastruktūrą ir atves iki galutinio tikslo. Tai yra dalyvavimas Europos ar pasaulio čempionato. Bet tai yra procesas, kuris turi vykti su galutiniu tikslu. Ta, aišku ir deklaruosiu. Aš Pauliau nepertraukinėjau jūsų. Kitas dalykas... Šiandien dienai tikriausiai mums reikia galvoti ir kitas problemas kelti. Tai yra vaikai, ar jie yra teisingai finansuojami valstybės ir ar jie yra vienodai finansuojami, tai yra krepšelių principas. Tai ar visi vaikai gali pretenduoti tam tikrą krepšelį, kurie yra vienoj, tarkim, akademijoj arba biudžetiniai įstaigai. Ar tai yra lygu ir tai konkurencinė prasme yra teisinga. Kitas dalykas yra profesionalūs klubai. Šiandien dieną su profesionalais klubais esame labai gerai bendraujami ir tikrai ruošiame planą. Bet ne tiek daug profesionalių klubų. Ruošiame planą ir pasiūlymą vyriausybei, kaip tai galėtų atrodyti, koks tai galėtų būti fondas, kad vyriausybė galėtų padėti mūsų profesionaliam klubams, ne federacijai, klubams. Dar noriu labai ką pažymėti ir užakcentuoti, kad futbolo federacijos biudžetas nesusidaro iš mokesčių mokėtojų. Tai ne mokesčių mokėtojų, taip, o futbolo federacija į biudžetą sumoka milijonus kiekvienais metais. Priklausomai, kiek jie investuoja į dangas, priklausomai, kiek jie investuoja į infrastruktūrą, tas pati lyga, kur visi klubai apie milijoną sumoka mokesčiams. Tai klausimas ir noras per ateinančius 4 metus, kad tai suprastų vyriausybė ir kad atsigręžtų į futbolą ir kad investuotų į futbolą, ne į futbolo federaciją. Į futbolą. Čia labai trumpa replika, čia tas naratyvas mane visą laiką kažkiek tai taip trikdo, kad futbolo federacijos pinigai tai ne mokesčių mokėtojų pinigai, tai ne jūsų atseit pinigai, tai norima tą taip pasakyti. Aš labai aiškiai sakau, federacijos pinigai tai yra visos Lietuvos futbolo bendruomenės pinigai, nes visą laiką tai eina tas naratyvas, čia mūsų pinigai, nelyskite į mūsų daržą, mes čia tvarkame, mes čia investuosim, mes čia sumokam jums tiek mokesčių ir taip toliau ir taip toliau. Tai toks neigiamas požiūris, o nežinau, už kiek dar mes turim laiko, bet aš labai... Paskutinės 4-5 minutės. Labai aiškiai matau, kad šiai dienai federacija dar nepasirengusi dirbti klubą. Jinai, tiksliau, futbolas dirba jai, o ne federacija dirba futbolą. Čia yra didžiausia blogybė, mąstymas. Ir būtent tokie pasvarstymai, kad tai yra ne jūsų pinigai, mes sumokam mokesčius, tai bet tai vyriausybė lygiai taip pat gali pasakyti. Gal paskaičiuokime, kiek savivaldybės, savivaldos institucijos ir savivaldybės investuoja į klubą.
Jeigu atimtume savivaldybių paramą, šiai dienai futbolas realiai šiai dienai futbolas, nežinau, būtų katastrofiškai padėti. Kiek tu privačių... Aš replikuoju, kad padėkime klubams, padėkime akademijoms, ne federacijai. Nereikia federacijai padėti, federacija investuoja į futbolą. Ir nereikia federacijai padėti. Savivalda ir vyriausybė turi padėti klubams, turi padėti vietiniai bendruomeniai. Tai tas yra pats aiškus akcentas. Taip. Šiandieną, ką ir noriu pasakyti. Pauliau, kitas dalykas, mes kalbame apie klubus, apie valdymą. Pasakyk man, mūsų kaimininioj Latvijoje, kas yra nariai? Žinau, Latvijos problemos yra Latvijos problemos, mūsų problemos taip, yra mes mūsų. Mes turim šalia Latviją, kuri šiandien dieną... Šitoje vietoje mes apie Latvijos futbolą diskutuosim ar apie ne, mūsų mes kalbame problemą. Apie narius, kur yra tiesiogiai klubai. Ir mes sakome, kad Latvijoje yra šiandien dieną 136 klubai, kurie sprendžia konferencijoje. Kas per praeitus metus atsitiko Latvijoje, tai buvo 5 ar 6 neįlinės konferencijos. Tai palaukit, kur stabilumas, kur kažkoks aiškus. Tai ką padarė UEFA po prezidentų rinkimų, sustabdė bet kokią narystę naują ir peržiūrės per šios metus jų įstatus. Ir greičiausiai narių bus mažiau. Tai gal mes, čia yra kelias FIFA įsikišimas, yra kelias į problemų sprendimą. Tai labai, dėl to, kad, labai, dėl to, kad labai, bendruomenė nesusitarė, kaip valdyti. Tai aš nenoriu, tikrai žinau situaciją Latvijoje labai puikiai. Tai yra, žinau. Aš man labai rūpi Lietuvos futbolo problemos, o ne Latvijos, sakysime. Taip, bet jūs norite analogą siūlyti. O šiai dienai aš tik labai atvirai pabaigai noriu pasakyti. Tomas šiai dienai yra Lietuvos futbolo federacijos prezidentas ir daro labai svarbų sprendimą. Aš labai atvirai sakau, ir jis tikrai žinau, kad jisai supranta, su kuo jis eina ir kur eina. Tikrai žinau, kad daro labai didelį vertybinį sprendimą. Nes tas kelias, su kuriuo Toma eini, veda į niekur. Aš tikrai siūlau ir tikrai kviečiu prisijungti prie progresyvios futbolo bendruomenės. Kurkime futbolą. Kartu eikime ir darykime pokyčius dėl Lietuvos futbolo ateities. Šiai dienai tavo sprendimas yra labai svarbus. Tai aš tik tiek noriu pasakyti, nes mes galime daug kalbėti apie programas, galime daug kalbėti, kas ką siūlo. Šiai dienai yra situacija tokia, kad futbolo federacija valdo tam tikri žmonės ir kelias veda į nieko. Mums reikia naujų namų, mums reikia tikėjimo vilties. Tai tikrai kviečiu prisidėti, tikrai kviečiu prisijungti ir kurti futbolą kartu. Paskutinės mūtės tikrai tiks ir jau iš tikrųjų peržvelgiant dar žiūrovų klausimus, tai tikrai ten kas praktiškai 90% tų klausimų apie Tomo Danilevičiaus ir Šviniaus bendradarbiavimą, ar nebaisu su juo eit kartu koja kojon, ar kodėl nekelėte viso šito purvo į viešumą ir taip toliau įvaizdžio dalykai. Na, iš tikrųjų, na, iš jūsų pusės drąsu, kaip sakant, kartu daryti, kaip sakant, tuos darbus, dirbti federacijai, kai dešinėje yra tokios personos. Kodėl? Tikriausiai jau ne vienas įkartojus ir persik pasikartosiu, svarbu yra tikriausiai sprendimai ir jų gyvendinimas. Čia yra svarbu ir per tos kelis metus, tai yra 2,5 metų, kokie buvo padaryti sprendimai, kurie bus toliau daromi. Jeigu mes kalbame apie kažkokius viešumus ar ten užsidarimus, tai galima dar sik paminėti, kad futbolo federacijos biudžetas, jeigu sakot, kaip yra po kažkokių 8 raktų ar 9 raktų, tai yra neteisybė, nes kiekvienas kartas, kai biudžetas tiktais yra diskutuojamas vykdomajo komitete, tai iš kartais išnešamas į pres konferenciją, viešai visi mato visus skaičius, konkrečiai mato, kur yra investuojama, kokios yra kryptis investicijų, ir nieks tai neslėpia. Ir visas tai yra daroma atvirai. Tai mes kalbėkime ir apie klausimas tai tikriausiai. Klausimas buvo, kodėl su Arūnu Pukeliu. Mes nukrystume nuo temos. Taip, singiai aš formuoju. Mes nenuklystame nuo temos, mes kalbame apie sprendimus. O jeigu mes norime kalbėti apie personalės, apie biografijas, tai galim kiekvienas iš mūsų šiandien dieną atsiversti savo biografiją, pasidėti ant popieriaus lapų ir diskutuokime mūsų lygiai, mūsų biografijas. Ne mūsų lygiai, aš kontrabandininkas buvęs prievartautas, smurtautas. Aš sakau, aš Tomui pasiūliau. Šiai dienai, jeigu vadovautis vertybėmis ir principais, Tomas turėtų padėti atsistatydinimo pareiškimą ir nedalyvauti konferencijoje. Tai tokia mano yra pozicija. Aš tai ir siūlau. Geriau kurkime futbolo ateitį be šitų žmonių. Be šešėlių, be
reputacijos dėmių, tą, kas siūlė 17 metų programą. Reikia atkurti visuomenės pasitikėjimą. Futbolo federacija. Pauliu, visuomenės pasitikėjimas bus išreikštas šeštadienį. Puiku. Ačiū kandidatams į Lietuvos futbolo federacijos prezidento postą Tomas Danilevičius, dabartinis federacijos prezidentas, buvęs rinktinės lyderis ir Vilnius regiono futbolo sąjungos prezidentas Paulius Malžinskas. Linkiu abiems produktyvaus, sėkmingo šeštadienio žiūrovams. Ačiū Jums, kad buvote kartu daugiau nei visą futbolo vieną kėlinį virš 45 minučių. Dėkui Jums, geros dienos ir iki kitų kartų.